Nusileidom nuo Kaldaretos vulkano. Štai sulaukėm saulėtekio, pasiglemžė žmonių kaimus ir dar mašinos nematyti. Nematyti nei gyvos dvasios. Būtinai aplankykit. Po vieną įspūdingiausių kelionėje draugą pažins. Atėjom, Zitulė. Taigi naktis. Mes atvažiavom eiti valandą laiko, lipti į vulkaną ir sutikti saulę. Biški intriga, nelabai malonus jausmas, atvažiuoji į vidurį kažkur tai lavos laukų. Tamsoj, dar prisiskaitęs, kad gali pasiklyst. Visi miega. Biški yra toks keistas jausmas. Bet turiu drąsą žmoną, tai viskas gerai. Sakai drąsą? Nu ką, Pirmas eisi. kaip sako, kelionėje draugą pažinsi. Ir aš keliauju su savo žmona po Lanzerotę. Nors 26 metai jau žinoti ir pažįstami daugiau, bet vis dar susipažinsti su žmogum, kaip jisai elgėsi ekstremaliom situacijom, kaip baimiai ar kažkokiam iššūkiam pasiruošęs ir kaip į tai reaguoja. Ir mane biškinai stebina, kad taip drąsiai sutinka eiti ir pati organizuoja naktį lipti į vulkaną. Tai didžiausios skersmens krateris čia. Ne aukščiausias, bet skersmens. Ir jo skersmuo 1,2 metrų. Tas pasisekė, kad šito kraterio nesugadino kiti krateriai. Nes dažnas atvejis būdavo, kad jis įsiveržė į krateris, po to veržėsi kiti šalia ir sugadina tą apvalumą, tą pilną žiedą. O šitas krateris išliko pilnai nesugadintas, gražus žiedas, taisyklingas. Taigi einam Bet pavojingas ėjimas toksai, tu savo. lavos takais. Negali dairytis. Nu nelabai, nesiskubinu. Pažiūrom. Nu ne, čia nenuminta. Čia numintas matosi, ištrintas, va, baltesnis jisai. Čia šitaip nepaklysim, gerai, kad čia numinta. O, lenta yra. Negas. Čia krateris vienas jau. Ja, Čia gali būti. Kilometrą mes turėjome ateiti čia. nu tai gal ir atėjo. Gerai, kad turėjome. Eik tu ramu visai. Su vėju tai čia sušaltume. Šiek šlapia. Kondensatas panakties. Čia lava. Lavos kanalas. Eik tu savo. Upė lavos. Nu man jau jaukiau, kad mes kažką tai iš civilizacijos čia susiradom, kad dar mes teisingam keli. Jeigu jau ir čia sustotumėm, tai mūsų rastų ryte. Žmonės eidami. Tai va, čia matėm video apie šeimą irgi, kuri lipo šitų kelių naktį, sutikti saulėtekio. Bet nežinom, ar jie buvo atėję čia dieną. Mes čia nebuvę dieną, todėl mums biški baugoka ir neaišku, ar mes teisingai einam, nes niekad nečionėja. O naktį susiorientuoti labai sudėtinga. Tai va, kai ką tik kalbėjom, žiogai ausyse groja. Grinai kaip kaime vasaros vakarais tyliais.
ir suprantam, kad čia negali būti žiogų. Tai išvadą darom, kad ir kaime gal ten nežiogai būdavo, o mum ausys grodavo, nutilus viskam, neįprastai būsenai. Nu, nieks netvažiuoja mūsų negelbėt, prisijungt prie mūsų. Štai matosi miestas, matosi ant kameros, beveik viršus. Oba, atėjom, Zitulė. Eina savo. Vau, skylė. Oho, tai dabar einam ant viršūnę patį. Tai va, apsigavom, jau laurus nusiskynėm, prisijėmėm savo, užlipom ant vulkano, o čia dar tik mažasis. Jau mumis atrodė didelis, tą mažą įsivaizdavom, kaip nežinau kokį mažą, kurio tipo nepastebėjom, čia tokio nepastebėsi. O jau švinta, o mes dar ant mažiuko, o mum nusileist reiks ir tada vėl kilt. Įsidūrėm konkrečiai, bereikalingai užlipom ant mažojo, o jį turėjom tik praeiti dešinėje pusė, o mes pasukom kairę, galvojom, kad čia didelis, tai pasiklydom. Kaip ir sakėm, ko ir bijojom. Pasiliekam saulės sutikti mažajame. Mažas krateris. Toks mažas, kad bijojom užmint ant jo. Praeit, nepastebėjus. Tai užsilipom, užminėm iš tikrųjų. Užsilipom, jau pergalę paskelbėm, kad pasiekta viršūnė, o čia mažasis krateris. Jau vėliava įsmeigta. O didysis, ana, kažkur. Juokėsi iš mūsų. Na ir tegu mes į dieną paimsim. Būtum jau užeina, nažinai. Be reikalo sustojo. 2, tai 20 minučių. Nu. Neįkrisk į mažiuką kraterį. Štai sulaukėm saulėtekio ant mažojo kraterio. Neblogas vaizdas, nebuvo debesuota. Labai fainiai. Galim keliauti dabar ant didžiojo. Žasis krateris puikiai matosi, kurį turėjom pamatyti tamsoj. Matom į šviesoj. Apsikūtoje, šalta. Galima judėti. Jis irgi gražus. Nuleidžiamės. Einam per Lavos upę. Nusileidom nuo Kaldaretos vulkano. Iš viršaus atrodė čia labai arti, o pasirodo čia yra ką praeit. Turistas kalnietis. Patinka jums čia? Patinka. Man groja. Dabar rimtai. Išbridom. Nu. Jau tą pamoką praėjai. Jau viskas aišku, nes diena dabar. O kodėl čia nėra lavos? Medžiai, čia žiūrėk, augmenija buvo, ne? Nu, tai bet va, atėjo ir va, čia sustojo. Tai ten bėgo ir čia
toks gavos kaip... Nesustoja, čia jinai tiršta, tai ir neina ką vanduo. Štai mūsų mažasis krateris, matosi. Štai mūsų saulėtekis, jau tenai. Miestas baltuoja, jūra. Ja. Ir štai mes jau ant savo to išsvajoto kraterio, porą metrų liko ir pamatysim jo vidų. Aš galvoju, jis bus žalias kaip stadionas. Lipam į aukščiausią tašką. Timafaja nacionalinis parkas. Jau Mumanas krateris atrodė didelis, o čia niekaip neužlipam iki viršaus. Iki aukščiausio taško. Lipam ir niekaip. Nematyti nei gyvos dvasios. Ar dar anksti, ar čia nieks ir neis. Nors šiaip anksti, da, tik 9. Jau gyvybės buvę. Nu ką, priartėjam prie aukščiausios Kaldetos vietos. %50 net kažką parduoda šitą stulpą. Prasideda. Tai kokie mes aukšti esam? 458 metrai virš jūros lygio. Kas čia parašyta? Lietuva. Va. O. Nu, įspūdingas. Tai leis droną.
Leidžiamės nuo aukščiausio taško ugnikalnio, kuriame buvom. Ir puikus vaizdas atsiveria į pusę, kurioje tekėjo lava. Jinai apėjo šitą ugnikalnį ratu, nes jisai per aukštas, kad jį pasiglemžtų, bet jį pasiglemžė lygumas, pasiglemžė žmonių kaimus, žemės sklypus, namus, viską. Ir mes matom ryškiai, aiškiai, kur juoda lava, tai jinai 300 metų senumo ir kur jinai tekėjo ir kur jinai sustojo. Ir tik salos matosi, kur jinai nepasiglemžė ir tai yra senoji žemė. Netgi laukai, tokios lygumos, kur senieji žmonės, senosios kartos apdirbinėjo tus laukus. Takelis gan slidus, nes nuošliaužos ir smėlis, akmenai labai slysta. Štai matom, kai lava tekėjo, jinai apibėgo aplink žmogaus sklypą su namu. Ko gero žmogus pamatęs, kad ateina lava, pabėgėjo į kalnus ir tiesiog stebėjo vaizdą. Aišku, jinai tekėjo ilgai, lava teka 5 km per valandą greičiu. Gal teko išsikraustyti jam, pagyventi pas kažką, kol tai nurimo ir tada vėl galėjo grįžti į savo namus. Viršūnėm geriausia, nes jos pas ją nėra to žvyro. Tas, kaip tai sakė, dirba tą žemę, žolė, bakterijos. Tai čia žemės paviršius, o čia vidus kalno. Zita. Tai ten ir takas, ar jos šiaip tą savo eina ir viskas. Kaip manai? Tai jau tie nuėjo aplinkui, atseit ten bus lengvesnis takas, tai čia pažiūrėjai, galvoju, per sudėtinga. Štai pagaliau tas mažytis vulkaniukas, dukrytė didelio vulkano.
Štai einu senąją vulkaninę uolieną ir iš kairės pusės matau šviežią naują vulkaninę uolieną, įsiveržusią tik 300 metų senumo. Ir štai jos čia riba, jinai čia sustojo. Jos upė tekėjo, nutekėjo iki jūros. Iki jūros, matom jūrą tolumoje. Už kelių kilometrų. Štai upės krantas. Kai upės krantai būna vandens, tai į dubę, čia jau į dubę į kitą pusę. Mano bendrakeleivė puikiai susitvarkė su užduotim, įveikė 2 viršūnės, apėjo pilnai, bet jau mašina čia pat. Lavos laukai laukia pereiti. O, tai čia malonumas. Apie ką mes kalbam? Reiktų paeiti pačią lavatą. Mes ryte čia nasukom, kur tie žmonės dabar eina, kairiąją mažojo vulkano pusę. Nu va, jau einam ryto keliu, kur naktį ėjom, nematydami siluetų, jau čia matėm vulkaną ir sakėm, wow, kaip greit priėjom. Baimės ėjom, pasisėmę vieniši lavos upiai. O dabar saulė, daug turistų, grįžtam tuo pačiu keliu atgal. Kertame vulkaninę atšalusią upę. Joje visokių duobių, sūkurių buvo, kaip ir vandens upiai. Štai matom gelmę kažkokią tai susidariusią duobę lavoj. Kertam šitą daubą. Jau grįžtam prie mašinos, kurią palikom naktį. Hai. Tai čia dar ir praeit. Taigi einame mėnulio paviršiumi, lyg tai negyva žemė. Kas galėtų gyventi tokioj žemėj? Bet matėm mažų gyvūnėlių, žiogų, driežas prabėgo, plonytis kaip gyvatukė. Reiškia gyvybė yra, augalų šiokių tokių turim čia. Dar žaliuojantis va. Šita atrakcija netikėtai, bet man tampa viena įspūdingiausių šitos kelionės atrakcijų. Kaip supratau ir mano partneriai. Neįtikėtinai ilgas kelias iki mašinos. Galvom, kad mes naktį taip lėtai einam, bet ir dieną čia pareit gan tolokai gaunasi. Nu, mes su drono pakelimais, su abiejų viršūnių aplankymais. Aplankėm abiejų ir mažytės ir didelė. Bet dabar... Mes sėdėjom, laukiam saulėtekio. Ajo, laukiam saulėtekio. Visą tai 6 valandos gero laiko. Žiūrėk dar kiek. Ir dar mašinos nematyti. Tai mes čia normaliai naktį ėjom. Mes gal iš baimės dar ir gan greitai ėjom. Pėsčiųjų takas daro vingius tarp lavos sūkurių ir grumstų. Pagaliau mašinos. Paskutiniai žingsniai. Kertamoji finišo linija. Štai mūsų dalyviai prie mašinų pasiekė finišo liniją. Hey, yeah, we done it. Tai va, mes įveikėm. Užtrukom visą atrakciją 6 valandas.
kas mums buvo netikėta. Uogytė ant visos kelionės, ant torto. Labai geras jausmas eiti per šitus lavos laukus. Keistas jausmas, bet geras, labai norėjau pavaikščiot. Nelengva, negali niekur dairytis, turi po kojom žiūrėti. Nu, bet gerai, kad tai darėm naktį, nes dieną tai būtų, kai tu matai prieš save tikslą ir jis toli, tai sunkiau daryti jį, įvykdyti. Pasirodo ir mums gyvenime turbūt reikia nesigriebti didelių tikslų, bet daryti po mažai ir jie pasidaro, tu net nepastebi, kaip įvykdai didelius planus. Būtinai aplankykit. Rekomendacijon. Nu, įspūdingas man čia šitas objektas. Pyragėlis krito ir lūžo per pus. Tokia pynė. Bandom kelt droną, ieškosim urvo, kuriame buvom. I'm surrounded by all the screens of their lives, screaming into space to drown them out. Ne auksų mokėdavo, ne pinigais, bet druska už atlyginimą. Kaip ir atvažiavom tokiu keliu, norim į paplūdimį papult tokiu pačiu. 2 kartos. 2 kartus. Kuriame gyvena akli krabai albinosai. Važiuoju, sutvarkau reikalus ir grįžtu.